Labas vakaras, su jumis sveikinasi nuomonių ratas. Laidoje Lietuvos socialdemokratų darbo partijos pirmininko pavaduotojas Andrius Šedžius. Labas vakaras. Labas vakaras. Šiemet anksčiau dviem savaitėmis baigiamas šildymo sezonas. Ar tas šių metų šildymas gyventojams kainavo pigiau? Pažiūrėkime mūsų kolegų parengtą siužetą. Pernykštis šildymo sezonas, galima sakyti, buvo rekordiškai ilgas, mat radiatoriai pernai šilo iki pat gegužės, o štai šis sezonas gerokai trumpesnis. Pirmieji šalyje šildymo sezoną baigė vilniečiai, sostinėje sezonas baigėsi net mėnesio anksčiau nei pernai. Nuo Šiauliuose šildymas atjungiamas dviem savaitėmis anksčiau. Šis šildymo sezonas truko 196 dienas, palyginti praeito šildymo sezono trukmė 206 dienas. Šildymo sezono pabaiga skelbiama, kai vidutinė lauko oro temperatūra 3 dienas iš eilės yra ne mažesnė nei 10 laipsnių šilumos. Pirmiausia, jau nuo balandžio 17 dienos šildymas baigiamas Šiaulių miesto daugiabučiuose namuose, tačiau dar kurį laiką bus šildomos ugdymo įstaigų patalpos. Nors Šiauliuose šildymo kaina yra viena mažiausių šalyje, mokesčiai už šildymą daliai gyventojų yra sunkiai pakeliama našta, tad skolininkų nemažėja. Šiuo metu Šiaulių energijos duomenimis gyventojų skolos už šildymą siekia apie 1 milijoną eurų. Pastebima, kad šildymo sezono metu skolos didėja, tačiau pasibaigus šildymui gyventojai stengiasi jas mažinti. Mūsų laida apie 1 milijoną gyventojų įsiskolinimų. Tai ar tai rodo, mero ataskaitoje skaitėm, kad miestas auga klesti, o vis tik 1 milijonas eurų įsiskolinta gyventojų, jūsų nuomonė. Kieno čia, kas čia galėtų būti tas receptas, kas tas skolas mažintų? Na, visų pirma, mero pagirūnišką ataskaitą ir realus šiauliečių gyvenimas neturi nieko bendro. Meras gyvena savo kažkokiame uždarame rate, bendrauja tik su labai siauru ratu žmonių, reiškia, ir negirdi, ką kalba žmonės, nemato jų gyvenimo, nemato jų problemų. Ir apskritai toks jausmas, kad meras Visockas yra ne Šiaulių miesto meras, o kažkokio tai kito miesto, galbūt virtualaus, nes nežino, kas darosi mieste, nemato, kokias yra miesto gatvės, nemato šiukšlių, kurios yra mieste, centrinėje miesto dalyje bulvare. O kalbant apie skolą, kuri yra Šiaulių energija ir gyventojų skolą už šildymą, tai yra pats geriausias indikatorius, parodantis, kad iš tikrųjų žmonės gyvena labai sunkiai. Ir jie ne dėl to įsiskolinę, kad jie, sakykim, turi pinigų ir nemoka, ne, anaip tol, tai greičiausiai yra žmonės, kurie nesugeba išgyventi, jiems trūksta pinigų, nes pabrango maisto produktai, pabrango būtiniausios prekės, būtiniausiai reikmenis ir tiesiog negalėdami susimokėti už elementarų maistą, jie lieka įsiskolinę už savo būtų šildymą. Ir tai yra labai blogai, nes iš tiesų reikėtų kažkaip tai spręsti šitą problemą, galbūt, nes tai yra labai jautrus socialinis klausimas. Aš tikiu, kad daugiausiai įsiskolinusių yra arba pensijinio amžiaus žmonės, arba jaunosios šeimos su vaikais, kurios iš tikrųjų negali taupyti maisto sąskaitą, o reiškia bando kažkaip tai laviruoti, išlyginti tą skolą per tą sezono, reiškia, nešildymo sezono metu, kai atlieka kažkiek tai pinigų ir bando padengti. Tai tas gyvenimas pastoviai skoloje yra ne gyvenimas, o egzistavimas. Ir aš manau, kad tokiom šeimom, tokiem žmonėm turėtų būti sudarytos tam tikros sąlygos, kaip tą socialinį jų, reiškia, gyvenimą sutvarkyti ir kaip galima būtų jiems padėti. Nes iš tiesų mieste pinigų yra ir miesto biudžetas išaugo per būtent šią kadenciją nuo 2015 metų, kuomet tik išrinkti tarybą mes tvirtinome pavasarį biudžetą 97 milijonus eurų, šiandien jau 147, tai 50 milijonų eurų išaugo biudžetas ir tikrai iš tų 50 milijonų buvo galima bent jau 1 milijoną kažkaip perskirstyti per
per socialinių paramos skyrių ir padėti tiem gyventojam, kurie iš tikrųjų negali susimokėti. Ir dabar ta skola, aišku, jie susimokės, bet tai jie taupys, jie atsisakys, gal, vaikų, gal jaunos šeimos neišveš savo vaikų kažkur prie jūros, prie į poilsį ir panašiai, nenupirks kažkokio skanesnio maisto, pensinio amžiaus žmonės vėlgi turės taupyti, gal kažkur negalės geresnių vaistų įsigyti, ar nekalbant jau apie maistą, tam, kad pasidengti šitas skolas. Tai yra labai svarbus ir jautrus klausimas ir jį tikrai reikia išspręsti. Ir kaip aš sakau, iš tų 50 milijonų, kurie yra surenkami į biudžetą, lyginant su 15 metais daugiau, tai tikrai galima atrasti pinigų ir kažkaip tą klausimą paspręsti. Renovacija, renovuotų namų savininkai džiaugiasi, bet kitus tai gąsdina kainos. Gal čia yra ir valstybė šiek tiek politikos, gal turėtų būti didesnis rėmimas tom šeimom, kurios neįgalios yra, tarkime, na, renovuoti šito būstų, bijo paskolų ir visa kito, žinot, kaip jauno šeimos įsipareigojimai. Iš tiesų yra tam tikri siūlymai ir buvo ankstesniuose renovacijos etapuose, kuomet buvo dengiama 50%, buvo dengiama ne tik tai reiškia į namo išorės, bet ir vidaus tinklų renovacijai, laiptinių sutvarkymų ir taip toliau. Dabar jau yra tam tikros išimtis padarytos ir tie, kurie nespėjo, dabar tą turi daryti už savo pinigus. Tai aš manau, kad vėlgi reikėtų peržiūrėti visą, reiškia, visas sąlygas ir kažkaip tai tą įstatymą patobulinti, bet čia vėlgi čia jau nebe savivaldybės klausimas, o valstybės lygių reikia Seimo. Gerai, pakalbėkime apie mūsų kiemą. Na, visą mėnesį, kada pavasarį sproksta medžiai, pumpurai, na, mes piketuojame, konfliktuojame dėl kaštonų alėjos, dėl eglių prie bulvaro. Jūsų nuomonė? Na, mano nuomonė, tai tie žmonės, kurie šiandien yra miesto valdžioje, tai yra valdančioji dauguma, tai socialdemokratai, mero judėjimas Vaikštome už Šiaulius, na ir konservatoriai, kurie dabar pasitraukė iš reiškia koalicijos, tai iš tiesų būtent šitie žmonės yra atsakingi už tai, kas vyksta mieste. Darbo partijos dar dvi atstovės, tiesa. Tai man labai keista, kaip buvo pamatyti po piketo reiškia dėl kaštono alėjos skirtimo ryte nuotraukas socialiniame tinkle Facebook. Ponas Žakaris stovi atsistojęs pirmose gretose su plakatu "Išsaugokime medžius". Tai aš norėčiau iš tikrųjų paklausti, ar tikrai ponas Žakaris galvoja, kad Šiauliuose yra visi kvaili, ar jisai pats jaučiasi toks protingas. Tai jeigu socialdemokratų partijos, kuri turi 6 vietas miesto tarybos valdančiojoje daugumoje, kur valdo miestą, reiškia ir patys priima sprendimą iškirsti kaštono alėją, paskui stovi su plakatu ir reikalauja nebekirsti ir miestą atšaukti sprendimą, tai kieno jis reikalauja, jis pats savęs reikalauja. Plius, na, aš suprasčiau, kad jo neklausytų, jis nežinotų, bet jo žmona, reiškia, Jolanta Žakarinė ir Lukas Žakaris, tai jie abu yra irgi tarybos nariai. Tai ką, jie namuose nesišneka, nepasiteirauja, reiškia, pas tėvą, kaip čia bus, jeigu mes balsuosime už iškirtimą medžių ir panašiai. Tai kažkoks yra, na, žmonių kvailinimas. Ir kai aš apie tai pasakiau vienam iš socialdemokratų lyderių, kuris yra miesto administracijos vadovo, vienas iš vadovų, tai jis man atsakė, kad tai čia toks žaidimas yra su žmonėm, taigi ne visi nusimano, ne visi supranta. Jie galvoja, kad jie nesupranta, kas čia valdžioj, kas nevaldžioj. Aš manau, kad žmonės visi supranta ir kad žmonės yra nekvaili ir taip juos kvailinti. Na tai, manau, per rinkimus žmonės tą labai gerai vertins ir tai, kad juos laiko kvailiais ir galvoja, kad, reiškia, pona Žakaris su savo komanda yra patys protingiausi, tai taip nebus. Ir
Kitas turbūt labai svarbus dalykas atkreipti dėmesį, kad ne tik tai reiškia pona Žakaris, bet ir vaikštome už Šiaulius, tai yra mero judėjimo atstovai su įsisegę, reiškia vaikštome už Šiaulius ženklelius, atsistoja, reiškia su plakatais vėlgi judėjimas už Šiaulius, vaikštome už Šiaulius. Irgi yra prieš medžių kirtimą. Tai palaukit, tai meras, tai jūsų vadas judėjimo, tai jo sprendimu yra priimta iškirsti medžius. Kitas klausimas, jeigu jau buvo priimtas toks sprendimas, jeigu reiškia visuomenė kažko nežino, tai reikia tą visuomenę nušviesti, reikia jiems paaiškinti, dėl ko yra tie medžiai kertami ir dėl ko toks sprendimas priimtas, o ne reiškia kvailinti žmonės, priimti sprendimą ir paskui prieš tą sprendimą patiem protestuoti ir reikalauti kažko neaišku, kad tą sprendimą atšauktų. Na, tai yra visiškas absurdas. Kitas man labai nesuprantamas dalykas, kam buvo iškirstos eglės prie buvusio sovietiniais laikais univermago. Dabar reiškia, tai yra prekybos namai Vilnių, reiškia Vilniaus pešių bulvaro pati pradžia, jeigu taip žiūrėt nuo turgaus. Ir aš pats, vežiodamas dar vaiką vežimėlėje, visada atsimenu aplink tas eglės, apvažiuodau, tai dar buvo prieš metus laiko ir tikrai to žaliaskarės sveikos, be jokių ligų, na aš suprantu kaštono alėja, ten galbūt kažkokia liga, ten renovacija, ten gali būti įvairių pasteisimų. Bet kam iškirstos eglės, kurios buvo išsaugotos renovacijos metu, kada buvo renovuotas bulvaras, tai yra žalios, gražios eglės, jos visos iškirstos. Tai klausimas, kas čia per projektą ir kodėl vat būtent šitoj vietoj nebuvo kažkokio tai paaiškinimo žmonėm, kodėl tos eglės yra iškirstos. Tai matome, kad miestas praranda savo žaliasias pozicijas, jeigu taip galima įsireikšti. Mes norime padaryti kažkokias tai betoninės džiunglės mieste. Galbūt atsisakyti miesto žalumos, miesto turbūt švaraus ir gryno oro, nes vis tiek medžiai tai yra filtrai, kurie filtruoja tą mūsų orą ir gyventi kažkokiose dulkėse ir betoninėme mieste. Kitas turbūt yra labai svarbus dalykas, tai šiukšlės miesto centre. Na, aš suprantu, vykdoma inžinierių tinklų renovacija, keitimas, bet vėlgi, tai jeigu aš tikrai važinėjau po Europą kiekvieną savaitę, praktiškai būnu išskridęs, išvažiavęs, keliom dienom grįžtu, tai patikėkite, visoje Europoje vyksta kažkokie tai darbai, bet jeigu ten vyksta darbai, tai yra iškasta, reiškia, tam tikra vieta, ji yra aptverta, paskui jinai yra sutvarkoma, užkasama, užlyginama ir išvaloma, išluojama, atrodo, kad ten net nebuvo jokių remonto darbų. O kodėl pas mus taip nėra? Aš galiu pasakyti labai paprastą dalyką. Taip, kokiom sąlygom yra išduodama, tokiom sąlygom, reiškia, rangovai ir dirba. Tai aš paklausiau, kodėl yra paliktos duobės miesto bulvare. Tai sako, vis tiek čia bus renovacija vykdoma, tai nebeapsimoka čia nieko tvarkyti. Tai palaukit, tai statybininkai, kurie pateikė sąmatas, jie į sąmatas įtraukė, kad reiškia, bus atstatoma į tą pačią poziciją, kai buvo. Tai reiškia, jeigu buvo išardytas trinkelės, jeigu buvo išardytos, tai jos atgal turi būti sudėtos, nežiūrinti tai, kad rytoj galbūt jas vėl išardys ir bus vykdoma renovacija, tai yra ne jų galvos skausmas. Tai jiems yra, reiškia, už tai sumokėta ir kam reikia dabar didinti tų statybininkų pelną, kurie, reiškia, tą pelną pasididins mokesčių mokėtojų sąskaitą. Tai palaukit, mes esu mokesčių mokėtojas. Aš noriu, kad būtų atlikti darbai ir tie darbai būtų atlikti taip, kaip priklauso. Tai gal ta bulvaro renovacija vyks ir po 5 metų, tai ką dabar ir gulės čia plytelių kalnai, reiškia, miesto bulvare. Kitas dalykas tai šiukšlės. Šiukšlių kalnai žmonės kelia į vėlgi tą patį Facebook socialinį tinklą. Aš labai esu dėkingas aktyviem šiauliečiam ir vienam iš tokių kaip aktyvių kaip Arijus, kuris sukelia, reiškia, miesto centrinio bulvaro
nuotrauką su kalnai šiukšlių ir pačioje komentuoja, kad atsivežė, reiškia, draugus iš užsienio parodyti miestą ir jam tik kyla vienintelis klausimas, tai ką nėra šluotos? Teisingai, tai jeigu žmonėms kyla elementarus klausimai, tai kur šluota? Kodėl negali išsišluoti? Tai meras labai mėgo rinkti šiukšlės, reiškia, lakstyti po Šiaulių parkus ir rinkti šiukšlės. Tai ir dabar, tegu pasiima maišą, jinai į miesto centrą ir renka šiukšlės, nes manau, kad jam tai tikrai labai pridera toks darbas. Todėl, kad vien tik tais, reiškia, pagirom nusifotografuoti prie šiukšlių maišų parke, kurias kažkas tai surinko ir pasakyti, rinkime šiukšles, tai dabar tegul parodo, ką jisai gali savo darbu. Tegu ima šiukšlių maišą ir per pietų pertrauką eina į miesto bulvarą ir surenka visas šiukšles, kurios, reiškia, yra atsiradusios dėl to, kad miesto bulvaro nesugeba prižiūrėti, nesugeba sudaryti tokios sutarties, pagal kurią prižiūrėtų tiem, kas priklauso ir kam už tai yra sumokėta. Nes, pažiūrėkite, aš galiu pateikti labai paprastą pavyzdį ir manau, kad Šiaulių televizijos žiūrovai mane labai gerai supras. Paimkime prekybos tinklą, reiškia centrus Maxima, iki Rimi, reiškia Norfa. Kur jūs matėt kalnų šiukšlių? Kur jūs matėt, kad būtų, reiškia, nenušluotos dulkės, kad būtų žiemą nenukastas sniegas? O kas ten tvarko? Tai tvarko lygiai tos pačios įmonės, kurios laimi konkursus ir mieste. Tai kodėl tai yra, šiukšlės pas mus? Tai aš tai siūlau merui ir jau siūliau ne vieną kartą. Jeigu administracijoje nėra normalių žmonių, kurie galėtų prižiūrėti ir paruošti tinkamas sutartis, tegu nueina pas bet kurio prekybos centro valdytoje, ar ten, sakykime, vedėja ar direktorių, kas ten bebūtų, nusilenktų jam ir paprašytų, duokit mums atsikopijuoti sutartį ir mes pagal tą sutartį pravesim konkursą ir reiškia, ir laimėtojas turės prižiūrėti miestą. Lygiai taip pat, kaip prižiūri. Nes aš nenoriu vardinti įmonių pavadinimų, bet lygiai tos pačios, reiškia, įmonės, kurios tvarko Šiaulių mieste savivaldybės skeltus konkursus, kurios laimi, lygiai tos pačios tvarko ir prie tų prekybos centrų. Tai klausimas, tai kur yra problema? Tai problema yra tik savivaldybės administracijoje, kuri nesugeba tinkamai paruošti sutarčių. Duobės. Kiekvieną pavasarį mes kalbam apie prasižiojusias duobės, ar ne, ir automobiliai, vairuotojai, ir kenčia transporto priemonės. Kodėl mes visada kalbam, kada kažkas įvyksta, ar ne? Juk jau pavasaris tai yra jau kelintas mėnuo, ar ne, o duobių? Tai aš turbūt ir pradėjau nuo to, kad meras gyvena ne Šiauliuose, o gyvena kažkokiam virtualiame mieste, kur kalba apie kažkokius pasiekimus, apie, reiškia, man labai primena, žinot, garsųjį klasiką ir garsųjį filmą, kai sakė, kad dabar į miestą atskris, reiškia, iš kosmoso ateiviai žaisti šachmatais. Pamena tokį filmą. Tai čia lygiai tas pats, reiškia, su mūsų meru. Jam dabar kažkokie ateiviai atskris čia, kažkokie investuotojai stebuklingi ateis, kažką investuos, kažką darys. Pravažiuokite, gerbiamas merė, mūsų miestą, Šiaulių miestą, tą, kurio meras jūs esate. Pasižiūrėkit, kokios gatvės. Kiek yra gatvės pakelėse dulkių, kai pravažiuoja automobilis, neįmanoma iš paskos važiuoja kai žvirkeliu, tai pačiai išradėjų gatvė, Tilžės gatvė, Pramonės gatvė. Tai yra pagrindinės jungiamosios gatvės, kai pravažiuoja sunkia svorių sunkvežimis, sukelia tokį kalną dulkių, kad net nesimato iš paskos važiuojant su lengvuoju automobiliu, o ką kalbėti jau, kur žmonės pėstieji eina ir kvepuoja tom dulkiam. Tai vienas dalykas. Antras dalykas dėl tų pačių duobių. Tai važiavau, reiškia, statybininkų gatvė. Statybininkų gatvė yra tokia duobė, kur sulinko abu, reiškia, automobilio ratai. Ir tai nėra kažkokia tai, na, išlūžusi duobė. Tiesiog, vėlgi, bendrovė, kuri vykdė, reiškia, remonto darbus,
nesutankino grunto, užasfaltavo, dabar tas gruntas sukrito ir gavos tokia skaudi duobė, kad linksta automobilio ratai. Aš jau nekalbu apie kitas miesto, ar tai jau čia pagrindinės gatvės, arterinės gatvės, kuriuose eismas intensyvus visą parą. O jau pakalbėti apie tas gatves, kurios yra, sakykime, šalutinės, kur įvažiavimai į kiemus, tai ten iš vis yra baisu. Aš jau nebekalbu netgi apie tuos žviruotas gatves, kurios natūraliai iš po žiemos reiškia, yra duobėtos ir reikėtų elementaraus greiderio, kad jas sutvarkytų, tai tam pačiam Pabalių mikrorajone, Medelino mikrorajone ir kituose, tai ten iš vis žmonėm yra tragedija, ten negali, nežinau, automobiliai normaliai važinėti, nes po turbūt mėnesio reikia iš naujo remontuoti važiuoklės tų automobilių. Tai kalbant apie tai, kad po žiemos duobių remontų yra numatytos lėšos ir kad vėlgi tos pačios bendrovės, kurios laimi konkursus, nesugeba tų duobių sutvarkyti, tai reikia ieškoti tokių, kurie sugeba. Dabar žiūrėkit, jau pašalo nėra, jau reiškia temperatūra 20 laipsnių laikosi kone savaitę laiko. Kur jūs matėte Šiauliuose, kad dirbtų kelininkai su frezom, reiškia, išfrezuotų asfaltą, kur yra įlūžęs, užasfaltuotų, kad vyktų tie asfaltavimo darbai? Aš niekur nemačiau, bet aš buvau Kaune, žinokit, ir Kaune tai vyksta pilnu tempu. Jau dabar yra asfaltuojamos visos duobės, reiškia, iš požemos, kurios yra atsiradusios, ir tikrai, reiškia, labai džiaugiuosi, kad yra tokių žmonių, kaip Visvaldas Matijošaitis, kuris puikiai supranta, puikiai tvarkosi ir Kaune žmonės tą mato ir įvertina, ne taip kaip kai Šiauliuose, nes pas mus nėra žmogaus, kuris galėtų pasirūpinti tokiais ūkiniais dalykais. Bet aš mačiau didelę mašiną, kuri šluoja ar plauna kelią, bet jį važiuoja labai lietai ir mes matom, kad kietosios dalelės ar ne viršė normą. Ir kada mes nuplausime tas visas gatves jūsų nuomonė? Mes jų nenuplausime. Na vėlgi, žiūrėkite, tai Šiaulių miestas yra pakankamai didelis savo plotu, na, sakykim, pagal Lietuvos mastelį, tai yra ketvirtas pagal dydį miestas. Tai jeigu visame mieste yra tik viena mašina, kuri tą daro, tai yra labai blogai. Tai vėlgi, tai yra pats elementariausias, reiškia, darbas, tai savivaldybės administracijai, parengti normalią sutartį, pagal kurią būtų, reiškia, įpareigotas konkurso laimėtojas, tai yra bendrovė, kuri užsiima miesto valymų, per tam tikrą laiką nuvalyti. Taip, aš sutinku, kad miestą galbūt išluos iki rugsėjo mėnesio. Aš tikrai sutinku, bet tai palaukit, mes norim šiandien, mums reikia gyventi, šiandien reikia, kad nebūtų dulkių, tai reikia normalią sutartis. Kitas dalykas, tos pačios šlavimo mašinos pirmoji eilė šluoja ką? Prekybos centro aikšteles, reiškia šluoja naktį, nes dieną tai sukeltų nepatogumą pirkėjams. Ir čia problemų nėra. Šluoti naktį, šluoti pirmoji eilė ten, kad būtų švaru, kad atvažiuotų pirkėjai. O tai palaukit, Šiaulių miesto gyventojai, kurie sumoka į biudžetą šitokius pinigus, 50 milijonų padidino biudžetą miesto, iš savo mokesčių, tai ką, jie nenusipelno važinėti švariom gatvėm? Na, aš čia niekaip nesuprantu. Ir kur yra ištaškomi miesto mokesčių mokėtojų pinigai, tai reikėtų paklausti pono mero, kur yra ištaškyti pinigai. Nuo gegužės pirmos uždaromi 8 atliekų priėmimo punktai. Joniškis, Radviliškis, Šiauliai ir gyventojai galės vežti šiukšles į didelių gabarito atliekų surinkimo vietas. Jūsų nuomonė, kada mes dabar apskritai matom, ar ne, prie konteinerių ir sofą, ir šaldytuvą, ar tai leis mus labiau švarintis ar vis tik kaupti šiukšlėmis čia pat prie langų, kur gyvenam? Na, vėlgi, tai yra paprastas, elementarus, reiškia, būdas, kaip to išvengti. Vienas dalykas, tai tokių aikštelių, kurios, reiškia, galėtų kaupti stambę gabaritės atliekas, turėtų būti ne viena Šiaulių mieste, o bent kelios. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, vėlgi, ne visi žmonės turi galimybę išsivežti. Tai ne visi turi automobilius ir natūralu, kad jie išneša ir palieka, nors tai yra negalima, bet tai yra žmogiška. Na, tai žmogus ką jam daryti su ta sena sofa? Tai jisai išnešė padėjo. Tai vėlgi,
ta pati bendrovė, kuri aptarnauja, reiškia, miestą, kuri išveža konteinerių šiukšles, tai turėtų pasirūpinti vienu automobiliu, stambia gabaritėm atliekom išvežti ir pravažiuoti pro miestą tam tikrus taškus. Tai palaukite, atvažiuoja, reiškia, šiukšliavežis automobilis, tai mato, kad prie konteinerių sofa, tai ką jam sunku pranešti dispečeriui, kad va tokiam punkte yra sofa, reikia paimti prie tokio konteinerio. Ir pravažiuotų ir surinktų. Ir nematau čia jokios problemos. Aišku, reiškia, negalima taip daryti ir tie, sakykim, stambia gabaritės atliekos turi būti nuvežtos į tuos, bet vėlgi tai yra žmogiškas faktorius, tai yra žmonės, kurie neturi. Nu, seniorai, pavyzdžiui. Pensininkai, taip, pavyzdžiui, jie neturi net automobilio, tai ką jie tą sofą turi ant pečių nešti, reiškia, ar ant dviračio kažkokio užsidėję, turi vežti per visą miestą, tai absoliuti nesąmonė. Arba turi būti kažkoks, tai reiškia, telefonas prie tų konteinerių, kuriuo paskambinus gali atvažiuoti specialus automobilis ir surinkti tam tikrą dieną ir baigtus visas. Čia elementarus organizacinis klausimas, kurį reikia spręsti. Mūsų laida eina į pabaigą balandį švaros mėno. Mes tikrai darom, sukviečia na, ir politikus, ir jaunus žmonės visus apsivalyti. Vienu porą dviem sakiniais, pakvieskit visus apsitvarkyti ten, kur gyvenam. Gal net ir bulvare pakelti šiukšlę. Aš iš tikrųjų norėčiau, kad mes visi draugiškai padarytumėm mūsų miestą gražesnį. Tiesiog ar šį šeštadienį, ar kitą, pagal galimybę, reiškia, nelaukim kažkokių akcijų, nelaukim kažkokių tai kvietimų ypatingų. Tiesiog ten, kur gyvenam, daugia būtis, susiorganizuokim, padarykim, išeikim, susitvarkykim, pabendraukim galų gale. Kaip aš ir sakiau ne vieną kartą, tai taip darydami mes rodome pavyzdį jaunimui. Ir būtinai reikia ateiti su vaikais. Ir kada vaikai kartu tvarko aplinką, jie niekada toje aplinkoje nešiukšlins. Taip kad kviečiu visus, reiškia, balandžio mėnesį, kaip švaros mėnesį, padaryti kažką gero savo miestui, savo šaliai ir patiems bus maloniau gyventi. Ačiū už pokalbį, ačiū žiūrėjusiems mūsų laidą. Iki pasimatymo. Viso geriausio.